Tikrai visi suprantam, kad sveiki sąnariai, neskaudantis sąnariai, tai yra laisvė judėti. O padėti tikrai sąnariams mes galim. Ar būtų osteoartritas, ar sąnarys būtų sutinęs, ar tiesiog nelankstus, mes galim tiesiog savo vaistinėlėje turėti gelį Flexisec Classic. Viena didžiausių šių laikų problemų yra ta, kad dauguma dirbančių žmonių prie darbo stalo praleidžia daugiau nei 8 ar net 12 valandų. Dėl to gyvenimo komfortą labai greitai sugriauna sąnarių sąstingis ir skausmas. Yra duomenų, kad kiekvieną dieną sėdint 6-8 valandas be perstojo, kas yra dabar labai populiaru prie kompiuterio, kad žmogaus gyvenimo trukmė gali sutrumpėti iki 2 metų. Dėl to, kad mažėja raumenų masė, dėl to, kad sumažėja smegenų kraujotaka, dėl judesio nebuvimo, vidaus organų aprūpinimas krauju. Todėl ir atsiranda tokie skundai kaip nugaros skausmai, sąnarių skausmai. Ilgainiui nemalonios problemos labai greitai išsivysto į rimtas ligas. Pagrindinė bėda arba pagrindinė problema tai yra degeneraciniai susirgimai. Tai yra lėtai progresuojanti sąnarių tokia uždegiminė liga, su amžiumi dar labiau progresuoja ir kurios pasekmėje įsivysto taip vadinama kelio klubo arba kito sąnario artrozė. Tai tokie pakitimai, kurie sukelia žmogui diskomfortą, riboja judesius ir baisiausia, tai yra sukelia skausmą. Ir žmogus dažniausiai kreipiasi pas gydytoją dėl skausmo, ne dėl diskomforto, ne dėl judesių apribojimo, viską tas žmogus pakelia ir kompensuoja kitais sąnariais. Skausmas yra numeris vienas problema. Pavasarį žmonės skundžiasi, tai jau buvo man blogai, žiemą užsisėdėjau, galbūt pavasarį pradėsiu daugiau judėti ir jie patys pasako tą receptą, pradėsiu daugiau judėti. Tai ir vėl reiktų pasakyti, kad ilgalaikė sėdėjimas ar gulėjimas, jisai stingdo sąnarius, sumažina raumenų masę. Raumenų masė, raumenys netirpdami, raumenų masė per savaitę gali sumažėti iki 2%. Sumažėjęs raumuo, dėl jo blogai funkcionuoja sąnarys, nes sąnarys ne pats stovi, sąnarį laiko raumenys. Kuo geresni raumenys, tuo geriau dirba sąnarys. Kuo geriau išmankštinsime sąnarius, raumenys, tuo bus geresnis sąnario darbas. Taigi vėl grįžtant prie to, ar ramybė ir nejudėjimas kenkia ar padeda sąnariui. Nes klausia manęs, man skauda sąnarį, tai gal man nevaikščioti? Gal man geriau sėdėti, gal man nieko nedaryti? Atsakymas vienas. Sąnarius, raumenis reikia mankštinti. Sąnariui galima padėti ir fizioterapiniais metodais, galima padėti mankštomis. Jeigu labai skauda, galima išgerti vieną kitą tabletę nuo skausmo, bet geriausia priemonė tai būtų mankšta, judesys ir vietinio poveikio tepalai, skatinantis sąnario kremzlės mitybą. Ieškantiems efektyvios pagalbos savo sąnariams galima išbandyti gelį Flexiseką, kuris efektyviai padeda maitinti sąnario kremzlę, tuo būdu pagerina sąnario judesį ir sumažina sąnario sustingimą. Gelio Flexisec Classic sudėtyje yra nanostruktūros mikrokapsulės, kurios yra užpildytos molekulėmis, kurios randamos natūraliai žmogaus audiniuose, kitaip dar vadinamos fosfolipidais. Užtepus gelį fosfolipidai tarpląsteliniais tarpais prasiskverbia į sąnarį ir sutepa sąnarį, kad sąnario kaulai nesitrintų, kad sąnarys būtų lankstesnis, judresnis ir kad jo neskaudėtų. Flexisec Classic gelis gali būti naudojamas kombinuotam gydymui kartu su hialurono injekcijomis arba kaip vienintelė priemonė. Flexisec Classic tinkamas net reabilitacijai po operaciniu laikotarpiu. Flexisec Classic gelis yra tikrai saugus gelis. Tai jį drąsiai galima derinti su kitais gydymo metodais, netgi vartoti naudojant nesteroidinius vaistus nuo uždegimo. Gelį reikėtų švelniai įtepti 2 kartus per dieną. Patepus 2-3 savaitės tikrai žymiai sumažėja skausmas, pagerėja sąnario lankstumas. Flexisec geliu drąsiai galite tepti tiek didelius sąnarius kaip peties, klubo, kelio sąnarį, bei mažiukus skaudančius sąnarius, tarkim pirštų sąnarius.
Po 2-4 dienų naudojimo gelis padeda sumažinti skausmą bei sąnario stingimą, o tepant ilgesnį laiką gerinti kremzlės kokybę, mažinti osteoartrito simptomus.